Sveiki, visi. Gang, gang. Buu. Labas, visiems, kebra. Jūs pažiūrėkit mano sąskaitą. Varo mašiną, pirk man p***ai. Ta. Ei, p***ai, kur aš negaliu nužvybėti. Aš dievas esu, man p***ai yra. Dievas esu, į kur tu man padarysi? Du. Senė, labą dieną, sveikas. Bič, dėkui tau, misija, ačiū labai už donatus. Misija, tai parašysi kažką į čatą? Nes taip ir neparašiai. Gerai, nesan, gitara, nesan. Imam hebra šito žvėrį. Hype in the chat, boys. Paimentai nepagausi uko. Nu ką, jie tikisi, kur mano mašina netoli iki 300 traukia, tai apie ką mes kalbam? Oi, karma. Ai, ne karma, čia buvo išsisuki. Parvažiuoja. Kuro. Gerai traukia į tą audinę. Stabdyk. Flipai, tai karočia padarom dabar veiksmo filmą, karočia. Kurioje vietoje esi? Prie mentinės, jebrama, čia bus iššūkis greit paimti. Nu pohui. Veiksmo filmas prasideda. Nežinau, kur čia buvo ką tik. Kur čia buvo, hebra, ko jūs reikėt, čiatas, ko jūs rėkujat? Fuck. Ir greit atrakina mašiną. Lipi! O kur va ten mentas, seni? Ten visą laiką mentas buvo. O nahui! Kur čia buvo? Aš pakelsiu. Stovim. Ko čia buvo? Stovim. Nušuoju. Kodėl tu ne... iškrito? Filipai, kodėl tu iškritai? Kur čia buvo, kurą? Kablė? Kodėl tu iškritai iš mašinos? Flipai. Iškritai iš mašinos ir tu buvai pakabintas, karočiai, ant kiaušinių. Iš kur pas tave pinigai, kas atspanino? Man žmogus davė, kažkoks. Koks? Nepamenu. Kaip tai nepamenu? Nu toks jėdodis, karočiai, vakar mes žaidėm su jo kartu. Jisai čia žiauriai ilgai žaidžia. Žiauriai ilgai žaidžia ir tokie pinigai, ne? Tai čia ne vienas žmogus. Žinau, aš neįrėdas, ane. Ei, ten buvo 38 štukės, ane. Išsiemi pinigai, ne? What? Palaukit, skamina. Žinau, Ilona. Bet tik būtų dabar šansas, būčiau grėtis viską iš taškės. Kodėl man dingo visi pinigai? Yra, girdit? Nedingo, jas, hudo nėra. Seniu, žiūrėk, o kodėl aš manęs Ivanas atimė pinigus? Nu, sveiki, vyrai. Molekulė. Nu, tai mums reikia įrodymų, kad būtent tau davė. Aš neturiu, aš nieko nerekordinau.
Kaip? Ne, suprantama, eiga bent jau patvirtinam tiečiui. Aš nežinau nieko apie jų informacijos. Aš tarsi negrinai vakar, kada čia su, tik mane priėmė į taksi, įsėdau taksisto mašiną, nuvažiavau, iškvietimą. Atsi... kažkoks čuvakas, rūdo šaibos. Kur mano šaibos? Įlipo rūdo čuvakas ir aš nuvažiavau prie keturių... Nu, prie kažkokio keturių čuvako nuvežė. Nuvežiau aš tą patsą. Ir jie man visi po šimtą ką davė. O! Aš uždėjau, ne? O! Padėkit mane pagrobį ir neišleidžia. Kelkim, pakelkim taures. Jaunystė ir džiaugsmas putoja. Estrėja vintis į žvaigždas. O žemė po kojom vingiuoja. Užmirškim vargus ir skriaudas. Tikėkim pavasario. Kibra, nepaniguokim! Kuro, hebra, tik nepanikuokit. Tik nepanikuokit, hebra. Bet vien, tas taip ir buvo, blėt, kodėl? Taip įvyko. 3000, 4000, 400 tūkstančių. Čia pravarom pirkti greitį mašiną, b**** gerai perku. Gerai, toliau perkam. 200 štukų liko, hebra. A, jo. Jo. Antra. Nu tai gerai, perkam tada. Gerai, hebra, liko viskas, liko. Lygiu, kad galėtumėm nusipirkti... Kur aš ginklą turiu? Ai, ne, čia pasisipirkti. Kas yra? Už kokias čia pinigus tas mašinas perkė, kur... Tai viskas čia pinigų nebeturiu. Aš dvi mašinas nusipirkau. Taigi žinau, kad žiūri streamą, taigi girdėjai visą, ką sakiau. Prašom, stot... Taip. Stoj, viskas, stoj. Lohas, kurva. Neušau, tik. Kas buvo, vyrai, kas buvo? Taip, kurva, bendina vaką iš kartą, nahai. Apipilam, lohą. Džiailą, įpiskit. Kaip sakė, spons? Ką tu? Ką nahui? Stream snaipi. Kur vežimai? Ai, pasisik gaujos namus. Gaujos namus, varam patarinti. Namus, kurva. Nahui, kas čia vyksta? Ek tu nahui, nu tu daug pokų palikit. Pizdavarom. Pizdavarom. Adminas ponai mane supakavo. Nu kas čia paėmės, buvė? Netyčina. Įsvadinkit jūs į tačką. Lipkit. Nu, lipa. Tai palikit vietos viduje. Ai, čia taip važiuos. Sėms. Kur, o ko tas lavonus vai? Nukrito lohas. Blet, nu įsodinti. Čia gūrė. Kur, o su kritelis. A, girdė nigerė. Į pinigus atiduoju su... Kur supagauti? Tai pinigų, važiuojam iki bankomato pinigus. Tai yra, man šitas projektas nekenčia. Pavaikštum. Pavaikštum, kala čia biškis jie. Visus pinigus atiduok. Klajūnė šiaip. Karoči, reikia kitas mašinas. Pasiimtų šitą lavoną, blėt. Kas buvo? Pasiimtų šitą lavoną. Ir jūsų hebra restartas būtų. Ne, ne, atsijungsiu, tai negalima seniai, taip atsijungs specialiai. Kuris dinga? Va, nuosis stovi. Nemoka įlaipint, kura. Jis mane įlaipinsi čia?
Parvaro, va. Gi, ai, projekto, na. Давай дегинам ту духу. Ай, нам, су ману. Оу! Сейкас, кам ты кажешься Херафорду, йо? Дегин, шо? Херафорд, как, посик, Сеня, как ше викста. Аж не знам, как ше викста, деку ту, Сеня. Херафорду си, да? Даун. Вишкас полезу. Кас, царгин. Кас, ракина, е. Ой, ту мах. Вата, ха. Кас, ракина. Eik, tu na, kas čia vyksta. Men, tai jūs darykit ką nors, jį čia daužo. Kūra, kas čia vyksta? Pasitraukit visi su deginam. E, mentai. Pasitrauk, mentas, pasitraukit. Su deginam tą dupą. O, gerai, reconnectina. Ačiū dievai. Kas čia vyksta, galiu paklausti? O, bomžas prakalba. Kad tu duchas šerifas? Nieko duchiojo to. Biški minusė sėdė, ne? Jo, biški, nieko, tai įsimokėsi, nieko čia nesijaudink. Tai tu man tros baną gausi, ar neįsimokėsi? O, atsiprašau, vaikinukas, nepeikit, vaikinukas. Kur tas jis, kur jis yra? Va, davai, padūtas. Žadau, greitai. Mes kusios atvinam. Ai, čia tu tik dar darai. Mes tave, aš tik visu.